Antalija – miestas, kurortas ir uostas pietų Turkijoje prie Antalijos įlankos, išvystyta metalurgijos, tekstilės, laivybos pramonė, turizmas. Apylinkėse auginami citrusiniai vaisiai. Mieste yra platūs paplūdimiai, senovės graikų kultūros griuvėsiai, delfinariumas, vandens pramogų parkas bei vienas didžiausių šalyje oro uostų. Belekas – miestelis Turkijos pietuose, Antalijos į Ele, Seriko rajone, 30 km į rytus nuo Antalijos, Viduržemio jūros pakrantėje, Turkijos rivjeroje, plentai į Antaliją ir Seriką – svarbus Turkijos pajūrio kurortas. Yra dideli golfo aikštynai, kuriuose vyksta tarptautiniai golfo čempionatai. Pakrantėje driekiasi paplūdimys. Netoliese yra Kuršumlu krioklys ir gamtos parkas, senovinių Pergės ir Aspendo miestų liekanos – amfiteatras. Bodrumas – miestas Turkijos pietvakariuose, Muhlosiele, Bodrumo pusiasalyje, prie Egėjo jūros Giokovos įlankos, Turkijos rivjeroje. Žvejybos, keleivių ir jachtų uostas, keltai į Koso, Rodo, Ikarijos salas. Bodrumas yra svarbus Turkijos pajūrio kurortas, auginami citrusiniai vaisiai, jais prekiaujama. Yra 1402 metų kryžiuočių pastatyta Švento Petro pilis, joje yra povandeninės archeologijos muziejus. Prie pat Bodrumo yra išlikę senovės graikų polio ir miesto Galikarnaso griuvėsiai. Fethiye – miestas Turkijos pietvakariuose, Muhlosiele, 140 km į vakarus nuo Antalijos, prie Viduržemio jūros Fethiyės įlankos, Turkijos rivjeroje. Žvejybos, keleivių ir jachtų uostas, pro miestą eina Antalijos Izmiro plentas. Fethiye yra svarbus Turkijos pajūrio kurortas. Auginami citrusiniai vaisiai, alyvuogės, tabakas. Fethiyės apylinkėse kasamos chromo, magnio rūdos. Šalia išlikę antikinio Telmeso miesto griuvėsiai, uolose iškaltų Elikau nekropolio, kryžininkų įtvirtinimų liekanos. Veikia krašto muziejus, kur saugomi apylinkių archeologiniai radiniai. Turistų lankoma Fethiyės įlankoje esanti Kizilados sala, netoliese esantis drugelių slėnis, pasižymintis drugelių rūšių gausa. Kemeras – kurortinis miestas pietvakarių Turkijoje, prie Viduržemio jūros, 42 km į pietvakarus nuo Antalijos, to paties pavadinimo rajono centras. Miesto ekonomikos pagrindą sudaro turizmas. Kušadasis – miestelis Turkijos pietuose, Aydino Ile, 71 km į vakarus nuo Aydino, Egėjo jūros pakrantėje, Turkijos rivjeroje. Yra jūrų uostas, jachtų, kruizinių laivų prieplaukos. Keltas į Samo salą, plentai į Aydiną, Seldžiuką, svarbus Turkijos pajūrio kurortas. Yra poilsio namai, viešbučiai, barai, vandens pramogų parkai, driekiasi smėlio paplūdimiai. Yra 17 amžiaus mečetė, miesto sienos, karavansarajus. Kušadasio apylinkėse yra Dileko pusiasalio Didžiojo Mendereso deltos nacionalinis parkas, įtvirtinta Balandžių sala, Panionijaus šventvietės liekanos. Marmaris – uostamiestis ir tarptautinis kurortas pietvakarių Turkijoje, Muglos provincijoje, prie Egėjo jūros, kelto linija į Graikijos Rodo salą. Turistinio sezono metu mieste gyventojų padaugėja daugiau nei 10 kartų. Tekirova – miestelis Turkijos pietuose, Antalijos į Ele, Kemero rajone, 60 km nuo Antalijos, Viduržemio jūros pakrantėje, Likijoje. Pakrantėje driekiasi paplūdimys.
Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.